Loreta yra baigusi Kėdainių ryto vidurinę mokyklą, studijavo generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijoje bei Mykolo Romerio universitete, kur įgijo finansų valdymo magistro laipsnį. Profesinę karo tarnybą Loreta pradėjo 2008-aisiais mokomajame pulke Rūkloje, kur ėjo būrio vado pareigas. Po kelių metų tapo šio pulko mokymo paramos poskirio viršininkė, vėliau logistikos karininkė. Pastaruosius trejetą metų jį yra sausumos pajėgų Juozo Lukšos mokymo centro biudžeto karininkė. Tarnybos eigoje yra nekartą skatinta raštiškomis padėkomis, prieš keletą metų apdovanota krašto apsaugos sistemos ženklų už puikų fizinį pasirengimą. Didžiąją laiko dalį praleidžiu prie dokumentų ir kompiuterių, todėl leidžiu savo ištrūkti kiekvieną dieną pietų pertraukos metu pasportuoti, ar taip pabėgioti, ar salėje, tiesiog kas man tą dieną arčiau prie širdies. Pirmiausia, tai su moteris ir nenoriu atsilikti nuo vyrų, parodyti, kad moterų rezultatai gali irgi būti nežemesni negu vyrų. O viso ko svarbiausia man yra, tai yra noras siekti tikslų, noras įgyvendinti juos ir noras sportuoti, nes man sportas yra poilsis, mano vidinis pasitenkinimas. 2 minutės atsispaudžiu 57 kartus, susilenkiau 92 ir prabėgau 3 km per 13 minučių 31 sekundę. Aš manau, moteriai kariuomenėje neužtenka dėvėti tik tais kario uniformos ir vykdyti kasdienės užduotis. Todėl aš jam palinkėčiau tiek tarptautinių operacijų metu, tiek pratybų bei sportinių užsiėmimų metu rodyti neprastesnius rezultatus nei vyrai. Norėčiau palinkėti svarbiausiai noro, ryšto ir valios siekti užsibrėžtų tikslų bei prisiminti, kad svarbiausia yra savo vidinėje kovoje nugalėti patį save ir palinkėti sėkmės.